Nereikia garažo. Kam tas garažas? Nu gal mums reikia to garažo. Tai susiję, kad tu interneto vyrą susiradai. Jis akcentuoja, kad nereik nei gerų kamerų, nei ten tų mikrofonų, neinvestuokit. Ar tau jau neša tie video rezultatus, ar ne? Video aš šiaip norėjau anksčiau pradėti daryti, bet bijojau labai. Kaip specialistas įgauni pasitikėjimą prieš kitus, pranašumą tokį, su savim susipažįsta labiau. Sveiki, su manim kartu yra interjero dizainerė, kuri gyvena Lietuvoje, bet dirba visam pasaulyje, turi projektą einterjeras.lt, tai yra Evelina Aleliūnienė. Teisingai. Interjero dizainas, 4 mokyklos, muzikos mokykla. Kaip tai susiję? Labai susiję, sakyčiau, nes nu, kai tu moki, kaip čia pasakyti, moki groti kažkokį instrumentą, tu lavini savo vaizdinę atmintį visų pirma, nes grodamas tu turi išmokti natas ir jas matyti prieš akis. Tai šitas labai padeda ir dirbant irgi su vizualiais dalykais, tu turi tą regimąją atmintį. Taip pat turi ritmo pojūtį, tai irgi labai padeda, tarkim, kompoziciją sudėlioti interjerą, kad viskas būtų harmoninga, tvarkinga. Nu, tai disciplinos išmoksti be grodamas, nes irgi reikia ir koncertuoti, ir išmokti, ko nenori, ir daug, daug dirbti, nu, tai visas šitas irgi padeda dirbant. Bet kokį darbą apskritai. Tu iš Klaipėdos esi, tai? Taip. Kas tau ten labiausiai patinka? Man labiausiai ten patinka, kad ten yra visai kaip kita planeta, tarkim, lyginant su Vilnium. Nu, aš šiaip visai kitaip ten jaučiuosi, ten yra ramu, ten yra kamščių tokių didelių, ten visi neskubantis, o čia Vilniuje visi lekia, daro, reikėjo vakar ir panašiai. Ir tai vat, man šitas nelabai patinka, man čia per daug visko, per daug veiksmo, per daug žmonių, aš tokia labiau... Aš, nu, intravertė esu, tai man Klaipėdai geriau. Tai o tu Vilniuje gyveni turbūt tada kažkur tai rajone, kaime, ten... Aš, iš tikrųjų, kuo toliau, tuo toliau gaunasi gyventi nuo centro. Aš pirmam kurse gyvenau centre, bet paskui susiradau vat, dabartinį vyrą ir mes vis taip po truputį tolėjom, dabar ten pakrašty, žodžiu, nu, kai kurie sako, kad ne Vilniuje gyvenam. Nes net, nu, labai sudėtinga nuvažiuoti, ar čia nežinau, ar verta sakyti kur, bet žodžiu, prie miškų gyvenom, jo, ir labai gerai, kuo toliau nuo viso to šurmulio. Ok, tu baigiai muzikos, jau paskutinė buvo? Ne. Bet, nu, kaip tu sugalvoji tą interjerą, reiškia, studijuoti, kas čia buvo? Nu, aš tiesiog... Man atrodo, gal 11 klasė buvo ir ten tas profiliavimas prasidėjo ir reikėjo pasirinkti, nu, ar ten kalbos labiau, ten A lygis, B lygis, ten kažkas ten tokio. Nu, ir aš pradėjau galvoti, ką aš čia noriu studijuoti. Nu, ir taip, aš sakau, galvoju, nu, interjero dizaino, bet aš tikrai nežinau, kas tas yra. Nu, aš nežinau, nu, čia kažkokia mistika gal, bet, nu, tikrai, interjero dizainas. Tai dabar, kai aš jau galiu atgal pasižiūrėti, tai aš randu tokių, kaip čia pasakyti, užuomazgų į tai, kodėl aš norėjau tą darbą dirbti, nes tarkim, mano tėtis jis viską darydavo pats, jisai visus namus remontuodavo, aš ten jam ir sienas padėdavau užpakliuoti, jisai išvažiuoja į darbą, aš ten atsidarau salionio duris ir ten tapetus plėšiu, gruntuoju, ten tas sienas išpakliuoju. Paskui jisai mane net pasisamdė kaip pagalbininkė, jisai dekoruodavo sienas, tai aš jam irgi tam padėdavau, gal ten toj klasėj, nežinau, ar dešimtoj. Užsidirbau va šiek tiek ir va taip. Tu dirbi internetu, mes prieš tai jau aptarėm. Tu dirbi tik internetu. Anksčiau visai. Pasaulį visam. Nu, anksčiau, bet dabar. Taip. Tą deklaruoji ir ar tai susiję, kad tu internetu vyrą susiradai? Ne, nesusiję, bet mano internete daug kas vyksta. Nu, ta prasme, man internetas nėra blogis. Tai va, galima ir vyras susirasti internetu, pasirodo. Tai, o kad internetu dirbu, tai čia dabar, man atrodo, jau normalu. Kai aš tą pradėjau daryti, tai gal nelabai normalu buvo, nes, nu, šiaip interjero dizaineriai taip nedirbdavo. Ir dabar, kai jau kiek čia 6 metai praėjo, tai dabar jau daug tokių yra iš tikrųjų, kurie
O tu vienintelė, man kurią žinau. Tai. Nu, gal aš garsiausiai apie tai kalbu ir visur rodausi, nes iš tikrųjų, nu, nenoriu girtis, bet tikrai, nu, taip socialiniai erdvei, tarkim, tikrai matoma gal viena labiausiai esu, bet tikrai dabar yra daug tokių, kurie internetu dirba. Yra. Tai tu pradininkė. Ai, nežinau, ar pradininkė. Taip, pradininkė. Gerai, tai mes turim pradininkę Eveliną, kuri pradėjo interjerą, internetų konsultacijas ir viską praktiškai internetu galim padaryti. Nu, nuo A iki Z. Nu, ne viską. Vat aš to tokio vieno etapo nedarau, kurio negalim internetu padaryti, tai yra ta autorinė priežiūra vadinama. Tai kai dizaineris važinėja į objektą, su meistrais bendrauja, prižiūri viską, į salonus ir taip toliau ir panašiai. Tai va šitą dalies aš nedarau, nes nu, internetu negalima. Tai žmonės jau patys tą etapą patys darosi. Tiesiog jie turi visus brėžinius, turi vizualizacijas, turi parinktis, kur ką pirkti ir jie va taip savarankiškai, turėdama visą šitą medžiagą, gali įsirengti, bet... Ne visiems tas tinka, tai dėl to pasirenka pagal save, kam ko reikia. O tavo klientai vis tiek kažkokie nu, specifiniai buvo, nes tu tik su tokiais dirbi ir dar su tokiais, kurie tau turi kažkaip ir patikti, kaip supratau, nu, turėti auras, sveiti, vibracijas. Jo, tai nu, kažkaip natūraliai taip gaunas, kad dažniausiai kreipiasi tie žmonės jau, kurie šiek tiek mane pažįsta, tarkim, arba iš Instagramo, arba ten mano tinklaraštį skaito, ir jie jau daugmaž supranta, ko gali tikėtis, mato, kokia man stilistika patinka, ir tada tiesiog taip natūraliai jau šiek tiek tokį ryšį turėdami, bent jau žinodami, kas aš ir ką darau, tada kažkaip maloniau ir bendraujasi ir jie būna daugiau informuoti. O ne taip, kad tiesiog parašiau, išsintinėjau 100 dizainerių užklausas, susirinkau kainas, pasilyginu ir tada dirbu. Nu, tada taip nelabai gerai gaunas. Reikia vis tiek pasinagrinėti, ieškant. Tu turi einterjeras.lt. Ir tai yra domenas 2016 registruotas. Aš pasižiūrėjau šiandien. O kada registruotas? Registruotas, jis yra 2012. Ok, tai gal klaidinga informacija, nes aš pažiūrėjau, kad tai 2016 kažkodėl. Ne, nes aš tinklaraštį rašau nuo 2012. Ir būtent šito adreso? Jo. Ok, tikrai. Tai gal ten atnaujinti, nu žodžiu, nesvarbu. Nu, nesvarbu, jo. Taip, tai... 2012. tavo e-interjeras, taip. Uh-huh. E-interjeras yra 2012 registruotas, tai tu rašai nuo 2012 blogą, tinklaraštį. Pirmas video YouTube'ai, jau čia dabar jau YouTube'ai kanale, tai yra 2017 metai, rugsėjo 24. Prieš 2 metus beveik. Ok. Koks būtent tada buvo kelias? Ar tu iškart pradėjai daryti vat, tą komunikaciją, ar vis dėlto dar... Būtent? Interjero srityje. Tu pradėjai e-interjeras daryti, jo. Tai reiškia, tu iš karto baigėjai mokslus ar mokslų metu? Mokslų metu aš pradėjau šitą tinklaraštį rašyti, ten ar trečias kursas buvo, pabaiga gal trečio. Ir aš kodėl jį pradėjau rašyti, todėl kad, nu šiaip ne pati sugalvau, čia man, nu kaip ir, vyras sako, davai rašyk apie maistą tinklaraštį. Sakau, nu, taigi pilna tų maisto blogerių ir sakau, aš ten negaminu kažko labai šedevrų ten kažkokiu. Ir paskui taip cink tokia mintis, taigi apie interjerą galiu rašyti, dabar studijuoju interjerą ir gal man darbą lengviau bus susirasti. Nu, taip pagalvojau ir nu, nepadėjo man tą darbą susirasti. Šiaip rašiau aš tą tinklaraštį, aš ten niekam nesiskelbiau labai, man ten gėda buvo, nes aš vis tiek dar moksleivė, nu kaip studentė, galvojant, ten išsityčias iš manęs ten tie dėstytai. Dabar nežinau, ką galvoju ir ar žino, tai nežinau. Bet rašiau, žodžiu, pabaigiau mokslus ir galvoju, nu norėčiau padirbti asistentę kokio nors kito interjero dizainerio. Aš siuntinėjau tą savo CV ir ne, nu, labai geras jūsų portfolio, bet mums ten nereikia. Nu ir taip pat visi. Nu ir tada aš visą vasarą nedirbau. Aš rugsėjį įsidarbinau jau po mokslo, bet turėjau vasarą naują projektą, tai yra šuniuką. Nu tai žodžiu, su šuniuką aš ten užsiėmiau. Ir tada suradau darbą santechnikos salone.
Ir aš jame 3 metus pradirbau šiaip ir derinau vat, su interjero dizainerio darbu. Tai aš, vat, kai baigiau mokslus, iškart prisiregistravau versliukai.lt, tuo metu buvo. Tai, dabar jau. paslaugos.lt. Tai. Nu tai va, tai per ten ir atėjo pirmi klientai. O tada aš įsidarbinau jau į santechnikos saloną. Nu, aš ten už marketingą buvau atsakinga, už e-parduotuvę ir panašiai. Ir aš ten iš pradžių pilnu etatu dirbau, nes nu, vis tiek mažai dar užsakymų turėjau. Ir tada visi jų daugėjo tų užsakymų ir aš jau nebespėjau. Ir po darbo grįžus dar dirbti, būti geros nuotaikos, valgyt padaryti ir panašiai, visais apsirūpint. Ir žodžiu galvoju, nu einu dabar pusę etatų dirbti. Tada leido man, sako gerai. Tada aš jau pradėjau dar mažesnio etatų dirbti. Jau dar iš namų netgi vieną dieną, ten kitą dieną atvažiuoju jau į darbą, 2 kartus tik per savaitę ir tada vėl pasidarė man per sunku suderinti, nes jau tų užsakymų ten daugėjo. Nu, ir tada galvoju, išeinu žodžiu ir ant savęs tik tai dirbsiu. Tai vat po 3 metų pradėjau grinai su interjerais dirbti tik tais. Tai va. O tinklaraštį iki šiol rašau ir rašysiu dar daug metų, man atrodo. O video tu 2017 pradėjai ir iš esmės tai tinklaraštį jau pakeis senokai, kada tu nusprendėjai video daryti ir kodėl? Video aš šiaip norėjau anksčiau pradėti daryti, bet bijojau labai. Ir paskui kažkaip, nu, aš matau, kad jau reikia, nu, nes nu, jau eina žmonės į tą YouTube, jau visokių sričių ten tų specialistų yra. Nu, ir žinau, kad nėra kaip ir YouTube apie interjerą ten kažko. Nebent ten tokios laidos, kur... Statybų ten. Nu, ten, kur būna gyvenimo būdo ar ten šiaip rodo interjerus, ar ne? Tai, bet taip. Tokio, kad nu, kažkokių žinių vat, papasakoti, kažką naudingo suteikti žmogui, nu tokio kaip nebuvo. O aš labai mėgstu būti pirma, nes tada man lengviau, nu, kad ir kaip baisu, ar ten neišeis, ar kažką, bet nu, būsiu pirma, padarysiu ir nereiks man vytis. Nu, nes jeigu tu esi ten antras, ten trečias, paskui tu lygini save ten su kitais ir tau kažkaip sudėtingiau, tada kaip ir bijai. Nu, tai žodžiu, nu, aš šiaip bijau, nes man šnekėti nėra labai, kaip čia, komfortabilu, man geriau yra rašyti ir pradžioj, tai kai pasižiūriu tą savo pirmus video, tai aš ten taip flegmiškai kalbėjau, nes labai sunku tuo pačiu metu greitai kalbėti ir galvoti. Ir dabar jau sekasi šiek tiek geriau, tai vat, kažkaip persilaužiau, nu, supratau, kad reikia. Ir skaitau visokius straipsnius, aš ten domiuosi tokiais dalykais. Žinau, kad ten kažkelintais metais didžiąją dalį turinio sudarys video turinys. Nu, ir suprantu, kad jau reikia link to eiti, nu, tai taip ir pradėjau. Ar tau jau neša tie video rezultatus, ar ne? O kas yra rezultatai? Vat kas tau yra rezultatai pagal tavo skalę, kokią tu turi? Vat, nu, jeigu apie piniginę skalę, tarkim. Ar piniginę, ar šiaip iš... Aš ten to nemonetizuoju, ten tų video, kaip sakant. Aš esu vieną turėjusi reklaminį užsakymą, kur grinai pas mane, kad mano kanale būtų apie tam tikrą įmonę video. Tai vat vienas buvo toksai. O šiaip daugiau viskas į minusą, ta prasme, jeigu finansiškai žiūrėti, taigi ir fotoaparatai, ir mikrofonai, ir dabar susiradau, kas titrus daro, ir taip toliau ir panašiai. Bet bakame nauda, kad tu kaip specialistas įgauni pasitikėjimą prieš kitus, pranašumą tokį, su savim susipažįsta labiau, kas dar... Nu, gal pasitikėjimas tas labiausiai, kad nu, tavim pasitikė tada žmogus. Toks, nu, nežinau, ryšys gal didesnis. Ir šiaip dar analitiką, tarkim, analizuojant, tai pasižiūrėjau, vat, tarkim, kad tie, kurie atėjo iš YouTube'o į interjerą, nu, jeigu aš ten būnu aprašymą įdėjus nuorodų, tai. Tarkim, straipsnius, tai jie ilgiausiai prabūna puslapyje. Ne iš Google'o, ne iš Facebook'o, ne iš, dar, iš YouTube'os. Tai va, pastebėjimas toks. Tai pasiteisina. Ką žinau. Nu, nu, aš norėčiau daugiau peržiūrų, ten daugiau komentarų ir taip toliau ir panašiai, bet nu, labai lėtai ten viskas kyla, labai. Bet yra labai specifinė tema, tai yra, jinai nėra lengva labai. Nu, ta prasme, koks žmogus
atsisėdęs po darbo, pavargęs dar ten klausysis apie interjerą. Nu, jam įdomiau ten kažką lengvą turinį naudoti, okay, negu ten mokytis ten kažką. Nu, kaip nesakau, kad čia pamokas, bet nu, vis tiek dauguma domėtis video yra suteikiantis žinių. Tai, nu, tai dėl to, nu, šiaip, bet man atrodo daugės ten tų žmonių, kurie tuo domis ir šiaip daugėja tų žmonių. Džiaugiuosi tu. Ok, tai tu supratai, kad reikia tą daryti. Jo. Ar reikia strategijos tam kažkokios, ar tiesiog daryti ir viskas? Pradžiai, pažiūrėjau, nu, aš pradedu. Aš tai žinau, tai, kad viskam reikia strategijos. Nu, taip, bet tu pradedi, tą būna dažniausiai, nu, pabandysiu, vat, pasistatysiu va, interjerą kokį nors. Tai čia dar va, investicijos yra. Nu, yra. O bet šiaip aš, nu, irgi žiūrėjau visokius video, kaip čia pradėti. Ir visi akcentuoja, kad nereik nei gerų kamerų, nei ten tų mikrofonų, neinvestuokit. Nu, tapšime, padarykit 10 video, pabandykit, pasižiūrėkit, ar jums limpa, ar ten žmonės domis ir tada jau galima investuoti ten ir geresnę techniką ir panašiai. O šiaip aš ten jokių strategijų neturėjau, aš tiesiog susigalvojau maždaug 20 temų, kuriom galėčiau, kad nu, nebūtų 3 video ir baigiau. Ja. Tai, nu, tai va, pasigalvojau temas ir viskas. Ir šiaip su iPhone'u filmavau pradžioj. Ir tiek, nei mikrofono, nieko. Da, nu. Paskui jau pradėjau gauti komentarų, kad reikia mikrofono, tai aš ir tada jau įsigijau mikrofoną ir kamerą normalesnė. Ir dar buvo apšvietimo vyras padaręs, irgi nepirkom ten to ring light'o. Ja, mačiau akise tavo, kad yra ringlės. Jo, atsispindėdo, jo, dabar aš be to apšvietimo filmuoju kažkaip. Na, nežinau, jeigu geras turinys, kažkaip man atrodo nelabai ten turi reikšmės, kad ten labai studijinė, ten turėtų būti aplinka ir panašiai. Taip, tai sako, garsas turi būti geras, jo, o ten video jau daugiau mažiau. Na, taip, ten man norėtųsi geresnio montavimo, nes aš nelabai moku, nu, kaip pasidarau ten kiek reikia, bet aš ten neturiu kantrybės ir noro ten prie to kompiuterio ten tiek leisti laiko mokytis ten to gražaus montavimo tokio, kur animacija ten visokia ir panašiai. Tai aš vat šitą norėčiau patobulinti, bet gal ne pati. Aš jau norėčiau žmogaus, kuris man tai darytų, tai vat tame tobulėti labai norėčiau. Ir to nebedaryti, nes jau, ta prasme, jeigu viską pats darysi, tai čia, nežinau, daugiau nieko ir gali nebeveikti realiai. Man to atidėti. Jo, taip. Kodėl svarbu, gal tu atsakėjai tą klausimą, bet aš taip vis tiek paklausiu, noriu, kodėl svarbu specialistui, nesvarbu, santechnikas, interjero dizaineris, video kūrėjas ar ten dar kas nors, kodėl svarbu yra kurti vis dėlto video, arba nebūtinai video, komunikuoti socialiniai erdvėj. Nu, tai dabar visi yra socialiniai erdvėj, kaip taip sakom, jeigu tavęs ten nėra. Nu, anksčiau būdavo, jeigu Facebook'e tavęs nėra, tavęs atseit niekur nėra. Tai dabar visur reikia ir Instagram'e būti, ir, nes dabar Instagram'e, tai, man atrodo, ten normalesnė dabar publika renkasi. Ir YouTube'e, nes YouTube'e irgi visokio amžiaus irgi yra, taigi žmonių. Ir virš 50 net metų žmonės dabar YouTube'ą žiūri, tai, nu, tai, nežinau, aš manau, jeigu tu nekomunikuoji socialiniai erdvėjai, tai tu prarandi žmonės, nes dabargi visi visko ieško internete. Tai anksčiau būdo iš lūpų į lūpas, ten tos rekomendacijos, pažintis ir taip toliau ir panašiai, o dabar, taigi, internetas valdo, nu, ta prasme, reikia internete būti. Reikia. Bet tai neaišia, kad nu, pažinčių nereikia. Nu, reikia, ką žinau, man nereikia, nu, kažkam reikia. Nu, žiūrim, koks darbas. Mano darbas toks, kad vis tiek žmogus, nu gerai, vieni žmonės ieško per pažįstamus, ar ne, tarkim, kas tau darė, nu, tarkim, jeigu interjero dizainerio, bet čia irgi galima pasigauti labai, nes jeigu tau padarė, tau patiko, man gali nepatikti, nu, nebūtinai tas stilius, kuriuo jisai darė, bet tas žmogus, man jo galbūt bendravimo būdas, nes vis tiek su interjero dizaineriu tu turi daug bendrauti, nu, kai kurie ir metus bendrauja, tai jeigu tau jisai nepatiks, tai sudėtinga labai bus. Tai, tai reiškia tam, kad surastant klientus tokių, kokių tu nori, taip, iš esmės tu darai video, taip, diktuoji savo
nu, sąlygas tam tikrą prasme. Dar kol aš galiu, bet... Jo. Kol dar yra tas, nu, kaip pasakyti, nėra krizė, dar visi, dabar visi žmonės statosi namus, butus perka ir įsirenginėja, dabar, nu, apskritai dabar žmonės linkia samdyti interjero dizainerį. Tai kol vat yra daug darbų, daug žmonių, tai aš sau leidžiu, nu, dirbti kaip aš noriu ir tas, kaip sakai, sąlygas statyti. Taip. O kai bus sunkiau, aš nežinau, gal aš kažką kitą sugalvosiu. Arba kitaip kažkaip dirbti pradėsiu. Nu, gal tiesiog aplinkybės privers. O dabar, kol galima, tai aš to naudojuosi. Interneto pasaulis yra žiaurus kartais. Na, būna. Dažnai arba kartais, kaip kam ten sekasi. Kaip tau sekasi, ar tu turi tokių įkyrių klientų komentaruose, ar kažkur tokių, kurie tau nori papasakot, kaip reikia elgtis, gyventi, ar kažkaip? Taip, žinoma, bet dabar YouTube ypač, kur aš pastebiu labiausiai, kad moko, kaip sakai, kaip gyventi, kaip čia, ką daryti, tai vat, mes dabar projektuojame su vyru savo namą ir po truputį apie tai rašau straipsnius ir vat, įkėliau vieną video į YouTube. Ir prasidėjo. Nu, aš jau kaip Facebook'e buvau įkėlus planą, nu, tai visi savo nuomonę primetinėja. Reikia vaikam būtinai dviejų kambarių. Gal aš tų vaikų net neturėsiu? Žinau, kodėl jūs man tai kišate? Reikia būtinai, nereikia garažo. Kam tas garažas? Nu, gal mums reikia to garažo? Nu, ta prasme, ne, čia reikia taip, čia reikia naip. Nu, ir kiekvienas va taip pagal save. Nu, bet aš suprantu, nu, taip vyksta. Tai, nu, negali pykti. Iš tikrųjų, net esu vieną gerą mintį taip pasiemusi iš tokių vat komentarų, ką pritaikyti ten, tarkim, savo namuose. Bet šiaip, nežinau, aš tų blogų komentarų, tai šiaip ganėtinai mažai sulaukiu. Nepasakyčiau, kad ten daug. Tu turi ką daryti, Evelina? Turiu. Tokia rubrika, kuri labai populiari pas tave yra, turbūt. Vienas video, bet... Vienas video, kiek užklausų. Tai yra rubrika, papasakau, kokie gal tu geriau. Nu, tai yra tokia rubrikėlė, labai, kaip čia, pompastiškai skambanti, ką darytų Evelina. Tai tiesiog, vat, žmogus atsiunčia nuotrauką savo erdvės ir aš tiesiog atsispausdinu tas nuotraukas ir braižau ant tų nuotraukų ir pasakoju, ką aš daryčiau kitaip. Tai čia tokias gaunas kaip ale nemokamos konsultacijos, bet nu, aš turiu tų užklausų nemažai, bet žmonės truputėlį, aš sakiau, nežinau, kiek aš darysiu, nes jeigu jausiu, kad manim naudojasi, tai aš nebedarysiu. Nes atsirado tokių užklausų, tarkim, su nurodymais, tarkim, aš šitą, kaip čia... Šitas būtas yra, ten, tarkim, dar tik nuomojamas, bus remontuojamas, šito nebus, sienos plotis toks, ir šitą fotelį pasiliksiu, šitą sofą išnešiu, ir va tokia informacija man paduoda. Lyg aš nusamdyta, ir aš tada ir jaučiuosi įsipareigojusi, atsižvelgiant į tą informaciją, jį pakonsultuoti, bet ne tokia yra idėja. Taip, čia jau nebe ką daryti, jo. Ir idėja yra tiesiog atsiųsti nuotraukas be jokių komentarų, be nieko. Ir nesitikint per savaitę, kad aš atsakysiu, nes va jau kitą savaitę ateina meistrai ir man reikia čia žinoti, nu irgi tokių nepriemu. Nes va tokių vat pradėjau sulaukti, kur nu su prašymais tokiais, ar ten laiko kažkokiais terminais, tai tiesiog padėkoju ir pasakau, kad jeigu nori mokamos konsultacijos, gali kreiptis, bet dažniausiai nebesikreipia. Tai va, tai, nežinau, šiaip tą rubrikėlę, kaip mačiau, patinka žmonėms, tai va, tuoj bus ir antra, vat, gal šiandien grįžus ir pafilmuosiu, turiu jau atsispausdinus, tik reikia nufilmuoti viską. Tai eikite į YouTube'ą. Jo. Kurkite video. Ten mažiausiai dabar prenumeratorių, tai gali tai. Kuo daugiau, man sakė Vadimas, kad kuo daugiau yra kuriejų panašaus turinio, tuo geriau kitiem kuriejim. Nes pas Vadimą ateina 30% iš konkurentų video. Per rekomendacijas? Jo, nu, kai tu papuoli tą triušio olą, ar kaip tu nurvą vadinamą, rodo tau panašų, ką žiūrėjai, tai iš esmės, mes, kai aš interjerą žiūrėjau, tai man rodė ir laidą ten su tavim kažkokį, tai aš po to pamačiau ir visą kitą. Tai vat, kuo bus daugiau
interjero, reiškia, žmonių. Nu, jau po truputį atsiranda iš tikrųjų. Kurie kuria turinį, tai tuo bus geriau Evelinai. Taip. Ir tuo geriau bus jums, kuo daugiau Evelina kuria. Jo, jo. Ir nu, bendrai paėmus, jo. Tai jo. Tai ačiū, kad atėjai. Kad intuicija nepasakė, kad ne, čia nereikia su šituo. Aš šiaip labai nustebau, kad gavau video, ta prasme, man. Aš tai net bijojau žiūrėti, nes, nu, žinai, ką... Ką žinau, koks spamas, ta prasme. Ką žinau, ten rodys, nu, žinai, būna ten visokių... Okei, okay, turėsiu mintį šitą, nes aš naudoju dažnai. Gal iš pradžių parašyk, žinai, ten ką nors, nes labai baisu tik video gauni ir tipo žiūrėti, nu, ten ką žinau. Šito dar nieks nesakė, nes man vis, mano strategija viena iš tų, kur man labiausiai sekasi gauti dėmesį ir gauti kelionės, negi esu kelionę iškeliavęs, taip, tai yra video, nes nu, mažai kas tą drįsta labiau daryti, nu, nes turi mintis sudėlioti, pašnekėti, aš tų video padariau gal 20 prieš tau siūsdamas, tarp kitko, tai yra sudėtinga vis dėl to. Ir gali arba užsirašyti, nu, iš pradžių tekstą, ką tu nori, ir tada sakyti, gal greičiau taip. O aš sakau. Taip, man irgi tas pats. Ir tada jau išsigrynina man, besakant, ten jau, ką aš čia iš tikrųjų norėjau. Tai ir Instagram stories, pavyzdžiui, kai filmuoji, tai iš pirmo kartą į plėtai gaunas netelpytas 15 sekundžių. Tada antrą kartą jau greičiau, tada dar greičiau. Nu, tai taip, tai praktika. Jo. Visada taip. Gerai. Tai video baigiam. Ačiū tau. Ačiū tau, kad pakvietei. Viskas. Viskas. Valio. O dabar už kadro. Už kadro.